Laidą remia Meistro namai. Sveiki, Giedrius. Pas mumis, labas, Giedriau. Taip greitai viskas prasidėjo. Tai, žinai, Algis greitai. Geras. Giedrius gali kilti normalus, sveiko žinduolio galvoj susiformavęs klausimas, kodėl Giedrius šiuo metu yra pas mus ir tai yra pirmas kartas, kai mes su Giedriumu su tai kalbame. Aš nežinau, kodėl Giedrius pas mane nėra buvęs anksčiau, gal dėl to, kad aš jo bijodavau anksčiau. Kaip? Tu dar kažko bijoji? Tai aš tas bijodavau. Tikrai? Baigi tu. Na, ne tai, kad bijodavau, bet prisibijodavau. Ne, aš jokauju, aš tas nebijodavau, bet mes tam niekad tiesiog nebuvom darbe, kuriam nors, pavyzdžiui, dviratyje mes prasilenkėm. Visada, tai. Kad būtume kur nors bendroji scenoje nėra buvę, renginio mes net nevedęs. Tai, niekada. Niekada. Tai aš nevedu renginių, matai tai. A tu jau nebevedi? Aš nevedu, niekada nevedžiu. Hulė, aš vedu tik televizijai. A, okay. Man žiauriai sunku, man stresas yra visiškai, aš negaliu, aš nemoku tiesiog. Siaubas. Žmonės galvoja, ir ypač tie žmonės, kurie tave samdo renginių ves, nu, firma tarkim, jie galvoja, kad tu taip gerai atrodai ten, telikia šaudai kaip, taip. Bet jie nesupranta, kad tai yra paternai, kurios tu įvaldęs. Ten yra vis tiek daugiau profesijos dalykų, žinai, yra kameros, visos šitas, taip, važiuojam, filmuojam. O jie galvoja, kad tu ateisi pas juos į tau visiškai taip. Nežinomą teritoriją, į tau visiškai nežinomas taisyklės, į tau visiškai nežinomas scenarijų, kurį parašė greičiausiai renginių organizavimo debilas ir debilė. Ir reiškia, į publiką, kuri vienas kito dar nežino. Jo. Būna dažnai, žinai, kai būna firmos vakarėlis, iš visų ten suvažiavę ir vienas kito dar nežino, kas yra baisiausia. Na, aš dėl to vieną kartą buvau ir pabėgau. Jeigu jie dar negirti, nes būna kartais kokio nors baldininkų ar alaus daryklos vasaros šventė kaimo turizmo sudyboje, kur 12 valandą dienos jau būna girtų ir netgi susimušusi. Tai ten jau jie pažįsta. Jo, aš vieną kartą vedžiau renginį. Nu, ten buvo tokie, mes kaip darėm improvizacijas kažkokias. Ir va, toks buvo grinai vakarėlis, jis sėdė prie skirtingų stalų ir vienas stalas jau anksčiau atvažiavęs, jis jau girtesnis yra. Taip. Ir man jisai pradėjo šaukti, vienas sako, vaidinko pranugarį. Sako, vaidink, Savickai, vaidinko pranugarį. Aš nežinau, ką daryti, aš pirmą kartą tokia, ir aš kažką darau tą kupranugarį, ir man balys latėnas sako, tu nedaryk tą kupranugarį. Ir aš kažkaip dariau tą kupranugarį, ir aš pabėgau. Aha. Aš sakau, balį, tu pasilyk, ir aš pabėgau namo. Aha. Ir nuo to laiko nebevedžiau niekada. Tai, ja, aš tai labai gerai jaučiu. Nu, aš vedžiau, aš daug renginių vedęs. Nu, taip jau susiklosi, aš jas vesdavau, bet tai kiekvieną kartą stresas. Tu žinai, tu renginys ten šeštadienį ir tu nuo pirmadienio stresą. Nors atrodo, ką, nu atei, pakalbėjai. Bet dažniausiai, kaip ir sakiau, jie tiesiog tikis iš tavęs. Pavyzdžiui, tau dažnai sako, nu va, čia tada yra pradžia, tada 15 minučių jūs pašmaikštaujat. Jo. Ką? Ane? Ir tas, kur stumia biški nugarą. Jau eikit, eik. Ir tu, Ir pašmaikštauju, tu neturi savo programos. Jeigu tave samdau, kaip radio šau, pavyzdžiui, šopausiu, tai mes galim šmaikštauti. Ir kam 5 minutės, ir pusantros valandos, bet... Nu, žodžiu. Giedrius, žiūrėk. Tu dabar įvažiavai mano kiemą. Mažo to, kad tu pažeminai mano katiną. Ne, nu, tik to. Nu, aš nežinojau jo rasės. Nu, bet tu įvažiavai į kiemą ir priparkavai savo mašiną atbulas. Aha. Kas yra ypatingai retas atvejis ir taip daroma tik kariuomeniai. Karo atveju, kad tu tam nereiktų sukiotis. Kodėl tu tai padarėjai? Aš kartais... Tai labai liguistam. Liguistam? Tai yra civiliam žmogui, kuris nėra apmokytas tai daryti, yra keista. Jo, bet aš pagalvojau, kad paskui man išvažiuot bus lengviau. Tai teisingai, tu pasielgiai kaip kariškis, bet tu nesi tai. Kariškis. Ne, aš nesu kariškis, bet aš visą laiką taip darau. Aš ir kartais būna ne tai, kad atbulom, bet kartais žiūri priekiu, nes priekiu bus geriau išvažiuoti. Aš pasižiūriu priekiu, bet neaiškiai, kad visą laiką statau atbulom, nes tada ne. Kartais būna ir priekiu, bet aš pasižiūriu, kaip bus geriau išvažiuoti. Žinai, yra toks visuomeniai toks naratyvčikas, kad jeigu tu stataisi atbulas, kad to būtų vėliau patogu išvažiuoti, tai tu senukas. Žmonės nežinau, kad taip, kaip, pavyzdžiui, aplankyk bet kurį Lietuvos kariuomenės dalinį, ten visos mašinos, absoliučiai visos mašinos, išskyrus svečių, bus priparkuotos galu, kad reikalų laisvins taigi išvažiuoja. Jo, ir toks yra, kad, pavyzdžiui, jeigu tu važiuoji, kiek yra parašyta, nu, pavyzdžiui, 60, aš tu važiuoju tikrai kaip, nu, man kažkas pavadino, tu kaip iš sodo, ir iš sodo, ir iš sodo. Mhm. Bet ne, man tai... Aš kuo toliau, tai aš noriu iš vis važinėti lėčiau, nes man, nu, brangi gyvybė yra, nu, šiaip. Na, tai. Žinai, kaip, nes aš kiek sutikęs labai turtingų žmonių, tai visą laiką važiuoja tiek, kiek yra. Nu, jeigu yra 110 autostradų, jie ir važiuoja 110 autostradų. Aš, jeigu 110, aš važiuoju 116. Nu, 116, nu, yra tas, taip, dar vis tiek biškai turbūt, žinai, kaip apgaudinėjasi. Bet jo, bet aš, pavyzdžiui, net prie parduotuvės, jeigu parkuojasi, aš apskaičiuoju kartais, kad kam čia grūstis į čia, kur visi susigrūdė prie įėjimo, nes tau reikės ilgai čia, nu, įvedinėti mašiną, o kur yra laisvai važiuoji, tai nuėjimas, pareimas, tau vis tiek bus laiku, nu, prasme, yra geriau. Tau būna taip, kad tu prie parduotuvės pamatai
galvijas į parkavęs mašiną į negalių vietą arba per dvi vietas. Aš negaliu šito pakęsti, aš negaliu pakęsti, aš negaliu šito pakęsti. Algi, aš negaliu pakęsti posūkio nerodymo, aš negaliu pakęsti šito. Ja. Bet kas yra, aš, žinai kaip, bet yra, žinai kaip, aš kalėjimą sodinčiau daugiau, aš kažkada sakęs, kad daugiau metų duočiau už tai, nes tai yra lengviau yra padaryti, žinai kaip, negu ten pavokti 20 milijonų, ar ne? Nu, ten reikia galvoti. Petty crime'as, kuris dėl to taip išplitęs, dėl to, kad jam yra tolerancija žymiai didesnė, žmonės tiesiog, ne, nu, pastatė, ne. Jo, bet žinai kaip, ir aš taip žiūriu, išeina žmogus, nu, jis įstrižai pastatęs šeimos, šeimos šitam, nu, šeimos, kur yra vieta, jis vienas išėjęs ir nieko, žinai, va taip. Ir aš, žinai kaip, ir aš gal ką sakyti? Ir žinai, aš pradėjau sakyti, ne? Bet tada iš karto... Tave atpažįsta, jo, jo. Nu, jo, bet visi žmonės šiaip, at, kai tu sakai, jie galvo, kad tu čia dabar, žinai kaip. Man buvo vieną kartą pirty, žinai, nu yra pirtis, nu tu ateini pirtis, ten, nu, sporto klube, ir yra, nu tu pasitiesi rankšluostį visą laiką, ar ne? Nu yra parašyta, pasitiesi rankšluostį. Kad neišūdintum ne soliuką. Taip, neišūdintum soliuką, ar ne? Nes nebūna visą laiką šlapiai, paskui tu turi ateiti, man kažkieno tai sėdė. Ir sėdi kokie 8 žmonės, ir tu ateini, ir sėdi, ir ateina 2 su šlapiom plavkim, ir sėdi ir dar garsiai šneka. Ja, ja. Kur visi nori atsipilti. Ir tu sakai, jūs sakai, atsiprašau, bet reikia pasitėti rankšluostį. Ja. Ir jie man sako, a pačimu? A pačimu nada? Sakau, aš nežinau, sakau, tiesiog yra parašyta, ar ne taip? Ir tada tu pasitėsi rankšluostį. Sakau, visi, bet visi supranti tyliai ir įsigandę. Mm. Bet čia yra, ar mūsų tas, žinai, mes buvom vis tiek nuo to laiko, kur reikėjo visą laiką tylėti 50 metų. Taip. Nes aš nuvažiau į Suomiją. Mm. Ir mūsų vienas iš mūsų atėjo su didelėm plavkiam į pirtį. Suomiai visi 8 sukilo. Sako, aš tik galiu kesti, bet lėktis. O kodėl? Tu negalės, tu su tom plavkiam iš, nu, iš gatvės eiti su tom šnušotais. Ir tada iš kart mums visiems sako, greit po dušų jūs palyskite. Tada ateikite pirti, nusiprausi, pasitieskite visą šitą ir sėdėkite. Todėl, kad, žinai, kaip, ir ten nėra kažkokio tokio, kad ką tu čia, žinai, taip yra. Ir tai, bet yra paprasti dalykai. Bet kas ypatingai siutina, pavyzdys, mes neseniai buvom. Vienam kurortiniam Lietuvos mieste, kur yra fainas spa, baseinas, sauna, reiškia, garinė ir taip toliau. Ir ten atvažiavo goveda tokio pobūdžio išsigimėlių, novorišai, prakutė ubagai. Mhm. Ir ten buvo visas buketas, po pirties dušo ne iškart į baseiną, jų vaikai ten rėkauja baseinę, šokinėja, kas negalima. Alkoholį jie ten geria, nu, tai būnė alus, gal jie nežino, bet nu, šiais laikais nežino. Bet kas baisiausia, administracija nieko nedaro, nes arba bijo, arba tingi. Žinai, tai, tai prigyvena. Jo, kur prašyta, žinai, kad baseinė yra visur nešokinėk, ar ne? Mhm. Nu, šiaip, plaukiu baseinė, ar ne, yra, nu, yeah. Šiaip. Nu, bet čia yra, sakau, ant tiek yra, žinai, kaip, iki dešros lygio daugia smegenis. Nu, iki dešros ir po toliau daugiau gyvenime nieko nėra. Nu, žinai, yeah. Kaip, nu, žinai kad reikia dešrą valgyti, tai yra aukščiausias lygis. Yeah. Ir tu plaukiai, va taip, ne? Nu, pirmina gal, ar ne? Yeah. Nu, žiūri priešais tave. Einu, va. Gal iš Anglijos grįžęs neseniai, nes nu priešingai eismo, ar ne? Visko gali būti, žinai kaip. Bet pažiūrėjau, per vidurį atsistoja kalba. Yeah. Ir toks yra, arba žmogus 60 metų ateina ir tu plauki ir jisai šoka. Ir dar po to būtinai eina, Giedriu, Blaba, aš prakeikiu laikus, kai įsisautėjo šitie telefonai su fotokamera, kai anksčiau tu galėdavai nepasirašyti, nes nėra šatinuko šalia, o dabar visur selfie. Seniau tik pasmausti ranką, reikėjo dabar ir paspaudžiai telefoną. Ja. Paspaudęs ranką, tu turi tą, reiškia, baktericidų bankutę. Mes kai buvom Afganistane su filmavimo grupė, tai mus instruktavo, kad mes turim turėti tai būtinai kišenai, nu, a must, nes bakterijos, kurios tau patenka, tu pratrysi ne dėl to, kad tai yra nuodinga bakterija, dėl to, kad tavo organizmas iškai neturi imuniteto tam, dėl to visą laiką ir aš taip ir išvengiu. Bet dalykas tas, kad tu turi tai padaryti ir paspaudęs rankas vietiniam žmogui. Iš karto, ne? Jo, ne dėl to, kad jis ten purina, dėl to, kad bakterijos skirtinga. Ir tu turi nusivalyti, bet kad jis nematytų, nes jis įsižeis. Na, čia kaip Pietų Amerikoje ar dar kažkur. Turbūt. O aš užvečiau tą kalbą apie šitos dalykus. Tu turi tos daydreaminimo momentus, kai tu, na, pavyzdžiui, prieš užmigdamas ar šiaip svajodamas įsivaizduoji bausmes, kurias tu padarai tokiems, kurie parkingė po žemynėm, pavyzdžiui, panoramos prieš tytą važiavę. Aš dabar kiekvieną vakarą ieškau supergalių savo. O Jėzus, aš ieškau supergalių kažkokių, kur atsidurti
Nu, atsidurti, žinai, vis tiek karo, mes karo temoje gyvename, kad atsidurti ten ar nematomas, aš nežinau, aš vis sprendžiu, kaip būčiau nematomas, kaip eičiau nuogas, nes nu, su rūbais negali, kaip patekčiau ir kaip šnekėčiau su jais ir pas visus ir kas būtų jiems ir viso šito, kaip ar aš Iron Man'as tampu ar geležinis, kaip taškyčiau visą šitą ir aš galvoju, kaip tai padaryti. Aš turiu, man tai yra tos super galios viso šito, žinai, kaip, nu, ten su jais, tai žinai, ten tiesiog su tais parkingo tenai yra, nu, tiesiog reikia rykščių, aš nežinau. Matai, mes dar, aš turiu optimizmo tą kryptimį. Nu, aš tu papasakosiu, aš pats kažkada Pilies gatvėj, Lietuvoje tik pradėjau rastis dviračių takų žymėjimas. Nu ir kažkaip žmonės, nu, nes nebuvo įpratę prie to. Aš priparkavau mašiną tiesiai ant to dviračių tako, man tai buvo neįprasta, aš pasilgiau kaip barbariukas. Ir kažkoks ekspatas, man atrodo, jis buvo Danas. Aiškiai, jisai buvo vietinis, bet jis buvo nelietuvis ir jis man parodė piktai tą mano mašiną. Ir ta prasme, man buvo gėda, žinai, aš po to nieko to nedariau, aš jau pradėjau pastebėti tas. Ne, tai aš irgi aš atsimenu pirmą kartą Prancūzijoje, kai jau dviračių takų, bet tai jau dar su Cezar Alum. Žinai, toks, gal 2004 metai, tenai toks ir dviračių takė ir man įspyrė į užpakalį. Jo, ir jisai taip važiavo ir taip tukšti, žinai, kaip įspyrė, oi, tie prancūzai, esi lai. Jo, bet žinai, kaip, nu, aš supratau visą šitą, bet aš stengiuosi, tai, nu, dabar būti, tai, nu, irgi dviračių taku, nu, dviračių takė. Tas pas, kas buvo labai juokinga važinėti su šalmu ir važinėti su kažkokia dviračio apranga, nu, seniau, užsidėti diržą ar ne, tenai kažkokia. Gaidys? Gaidys, nu, šalmu užsidėti, pyderas, ane, nu, toks, jeigu aptemti rūbai, nu, tai pyderas, nu, ir viskas. O tu dabar stengiasi, aš be šalmo nevažiuoju, net žmonai neleidžiu be šalmo važinėti. Taigi, nu, matai, mes kalbam apie žmonės, kurie pasitaiso, tokio kaip tu yra, žinai, bet yra tie novorišai, kurie dar vakar kakojo į long dropą, bet šiandien jie turi lizinginį Porsche, nes, žinai, jeigu ne Porsche, tai gaidys. Ir jie yra jauni žmonės, kurie atvažiavo čia ir jie, tu jiems duodi pastabą ir tada dažniausiai tai būna boba, kuri turi darbą vaikus nuvežti į mokyklą ir paimti, labai pikta yra. Ir tai tu sako, aš kam nors trukdžiau? Ne, jūs netrūk, yra taisyklės. Tai jūs čia dabar stovit mane specialiai gaudot? Nu, jo, tiek to. Čia mano pusės yra įvažiavo Porsche'as. Įvažiavo tiesiog į mašiną. Ar ne, jaunas vaikinas toks, nu, prakūtės. Tėvų prakūtės sūnus. Ir iškart motina atvažiavo ir mano pusės yra šaukė, sakė. Tu nematai kokią mašiną? Ar tu nematai kokią čia mašiną? Tu negalės argiau važinėti? Supranti? Ir net kalta yra, kad nes, nu, Porsche, jeigu tu matai Porsche, tu turi atsargiai apvažiuoti ir leisti, nes nėra taisyklių. Reikia filmuoti viską, kameras išgelbės. Aš tai man patinka Marijos Čižausko labai posakys, kuku banana. O tai yra, va. Elaboruok. Jo, kuku banana, va, yra, miškiai, supranti? Okay. Nu, kur žmogus, nu, tiesiog, nu, žinai, kaip, aš sakau, šiukšlį išmeta šalia šiukšlinės, nu. Ir viskas. Padanga į mišką išvežti. Tai čia yra, nu, aš ne, nu, žinai, kaip. Aš nežinau, kokio yra, nu, kaip pavadinti taip, nu. Bet ir farai tingi, tu atkreip dėmesį, aš stebiu, čia gal tai susiję su policijos trūkumu, bet aš stebiu padidėjusi, piktybiškėjusi kalbėjimą telefonu vairuojant, va tokį tiesiog, kur turi stabdyti, turi būti undercover mašinos nežymėtosios, bet tas tik auga. Jo, bet aš suprantu, kažkaip tai yra visų, kažkaip tai, ai, gal tiek to, kam čia dabar šaršalą kelti, žinai, iš to aš visi neįsišok. Jo, neįsišok, tai, bet aš supratau, kad ir Europoje, taip, žinai, kaip, aš atsimenu, Prancūzijai, Bretanijai, kažkokie mieste, musulmonas visas su šito, jis myžo ant bažnyčios. Tiesiog. Tiesiog myžo ant bažnyčios. Jis kažką šaukojo tualetinio popieriaus, pasiėmės daug, pradu, tai, jis myžo ant bažnyčios ir ten. Žandarmerija, vaikštų ten. Nieko? Nieko nebuvo, tiesiog. Tiesiog nieko. Ai, kažkaip, kam čia ta šaršalą? Bet tu suvaizduok, jeigu ant mačetės būtum užmyžęs. Matai, mes turim savų tų nuovarišų, apie ką aš tekėjom, bet jie, jų vaikai bent jau, aš tikiuosi, bus konvertuoti į normalius žmonės. Nu, bet pasakyk, yra geriau, nu, pasakyk, vis tiek yra mieste, kai tu viskas yra tikrai aš noriu pasakyti, kad mes turim tą geresnį variantą, negu kad pas mus būtų tas, kur myžo ant bažnyčios. Nu, taip, Ir nu, mes turime, aišku, aktyvistų, kurie su Palestinos vėliavom demonstruoja jų teisę, bet tie veidai man nekelia pasitikėjimo, žinai. Aš buvau svečiuose pas jūsų lanką neseniai. Taip. Ir tu man pasakyk, panagrinėkim šitą temą. Žiūrėk, tą laidą mes tik pradėjom įsikalbėti, ne? Tik atsirado kablys ir buvo galima kalbėti po to ir valandą ir dvi turbūt.
Bet mes baigiam tą daryti. Nu tai taip, mes kai įsivažiuojam, taip, baigiam. No, ir baigiam, nes formatas toks. Taip, matai, televizijos formatas, nes no. pusė yra reklamos, pusė yra pusė. Dabar ten toj laidoj, su visa pagarba jos prodiuseriams, okay, bet toj laidoj sėdėjo publika kvestinė ir tie ten buvo žmonės, kurie, švelniai tariant, ne tą publiką, kurią žiūrovas matytų ekrane, nes tai nebuvo patys gražiausi žmonės pasaulyje. Antra. Nes aš atsimenu, laikai buvo, kai visi norėjo patekti filmavimą, tie laikai seniai praėjo, dabar taip, buvo surinka. Labai, dabar taip, reikia ja. Kviesti, šaukti. Ja, ir aš įsivaizduoju, mes kalbamės ir tas prasideda tas, reiškia, fainas momentas, kai jau atsileidžia. Stavyčiai, mes akivaizdu, kad galim prašnekėti valandą ir dvi. Ir džiugas, ir tu, ir tada stop mašiną. Aš žiūriu, jūs ir galvoju, vaikinai, ką jūs čia darot? Tu, džiugas, jūs galit pasileisti savo kažkokį kanalą, kuris užsidirbsi daugiau. Kur jums nereikės paklusti tom debiliškom taisyklėm ir kur jis jam labiau patiks. Kodėl tu to nedarai? Aš, žinai kaip, tu gerai išnekė ir aš tikrai norėčiau daugiau pinigų ir norėčiau tikrai nepaklusti niekam, žinai kaip, bet aš nieko nedarau pats, žinai kaip, aš nemoku. Gal tu neturi pasitikėjimo savim, kaip, pavyzdžiui, aš neturėjau pasitikėjimo savim. Aš neturiu jo ir aš neturiu pasitikėjimo savim. Aš šitą kanalą paleidau tik dėl to, kad jūs tas mane papušino, jūs tas mamą tuos. Aš tiesiog savim nepasitikėjau. Nu, aš irgi nepasitikėjau ir aš galvoju, aš niekada, žinai kaip, tokio kažkai vadovaujančio dar darbo subūrimo, davai šitą kažką daryti, aš niekada. Aš visą laiką buvau atlikėjęs, kuri man nepakvečia ir visą šitą. Aš turiu visą laiką idėjų spektaklių, aš turiu labai filmams idėjų, ar ne visam turiu ten kokiam knygom, ar dar, bet aš niekada to nepadarysiu ir supratau, kad aš nepadarysiu, nes aš esu atlikėjęs. Jau mane pakvies į tą filmą, į mano filmą net pakviestų, kažkas tai pasakytų, tai aš ateičiau ir filmuočiau. Bet pats aš niekada nesusiorganizuosiu ir nieko. Aš pasakysiu džiugui. Kiek tuo metų dabar yra? Oi, 30, sakau. 43. Nu tai čia dar, tu dar jaunas žmogus. Sakai? Nu. Ačiū. Gal taip. Gal dar bus, žinai kaip. Bet aš nesu, sakau, vadovaujantis žmogus. Aš, žinai kaip, man būna idėja ir man visi sako, tai daryk. Aš esu atlikėjęs. Bet, Giedriau, čia nėra vadovavimas. Tarpsim, tu, nu, ne vadovavimas, bet tokio subūrimo, žinai, suorganizuoti visą šitą. Bet tu vienas pats gali padaryti. Aš vienas. Tu manai, aš, tu matai, čia operatorių, kur nors matai. Ne, aš, mes atėjom, žinai kaip, aš nusirengiau, mes įėjom ir viskas. Ir aš suprantu, kad tai yra, nu, žinai kaip, nu... Aš tai norėčiau, žinai kaip, ir aš suprantu, kad yra pinigai, nes tu vis tiek ten eini dėl pinigų. Tu ten eini dėl visko. Nu, pavyzdžiui, aš čia dabar esu, aš žinau, kad aš noriu laidą baigti tada, kai jinai natūraliai baigsis. Tik tavo laikas ribotų, bet mes pakankamai jau turim dabar. Nereikia dėti reklaminių pauzių, nereikia vaikščioti ten kažkurį aukštą pas vadovybę ir klausytis kokios nors debilės, kuri turėjo likti 20 amžiui pastabų kabutėse. Viso šito nereikia, tu laisvas, tai nenusakomas jausmas. Jo, nes aš kol kas dabar, gal galiu pasakyti, per 5 mėnesius apėjau gal kokias... 12 va tokių podcastų. Nu, pats Kebra tenai. Ir ten, kur su žiūrovais ir su šito tokiu pokalbiu, dabar turiu penktadienį važiuoju Alytų pas į kariuomenės, pas savanorius, prieš tai davau Tauragė ir tu važiuoji. Aš visą laiką važiuoju ten, tikrai darau tokius, žinai, nu, susitikimus 1,5 valandos. Ir aš sakau, aš esu kaip atlikėjas. Aš nežinau, žinai kaip, ar aš būčiau taip kaip tavo vietoj. Žinai kaip, nu, tas, kuris, aš esu pašnekovas, aš... kuris man patinka ateiti ir su skirtingais žmonėms, su skirtingais klausimais aš prašnekėti, žinai kaip. Aš nežinau, aš, žinai kaip, tu labai gerai sakai, kad tai būtų viskas geriau, bet man gerai. Tai, žinai, aš nebūsiu tau įkyrus, galų galia man ir nenaudinga, nes tu būtum didelis mano konkurentas. Čia vienareikšmiškai, netgi keletą dešimčių žmonių, kurie čia žiūri dabar, jie nueitų pas tave. Ir uždarytų. Jo, bet reikėtų seminėti, žinai, kaip kiekvieną savaitę ten viso šito. Aš noriu ką tu pasakyti, gerai, bet tu pabandyk. Gerai, aš pabandysiu. Nieko nekainuos. Aš tą patį sakiau Ryčiui Zemkauskui, jis iki šiol nepabandė. Čia yra tingėjimas, prokrastinacija. Tai aišku, tingėjimas. Tai yra visiškai tingėjimas viso šito. Nes taip yra daug darbų, žinai, ir aš visą laiką mėtas, nes, nu, ten yra telikas, dar yra daug teatro, daug yra ten kino, dar yra šiaip namai, dar yra tie važinėjimai po mokyklas, po viso šito, tai yra, nu, tikrai labai daug visko šiaip sumažinęs, esu viską, žinai, darbo, bet... Tarkim, Giedriau, jeigu tau šausi galvą mintis padaryti savo talk show, pasikvies ką nors, ar ką benorėtum, aš tau paslaugoms šitą studiją pirmą kartą nemokamai, okay? Man tiesiog bus fun tave paleisti. Gerai. Sutariam. Tu visada sutinki atvažiuoti, kur tave kviečia? Dar aš kariuomenė yra šventa. Okay. Ne, aš stengiuosi šiaip sutikti. Aš stengiuosi sutikti, nes žmonės daro, tai ir aš noriu, kad ir, nu, ar ten užsidirbtų pinigų, ir viso šito. Aš visą laiką stengiuosi, jeigu aš turiu laiko,
ir bet kur jaunimas, ne jaunimas, žinai, kaip mokykla, biblioteka, kažkokio kaimelio rajono, kuri neturi pinigų ir kartais tikrai universitetas, aš važiuoju nemokamai, aš važiuoju savo pinigus ir tai yra... Bet aš kartais pavargau, aš jau tikrai pasakiau, kad sakau... Ir kariuomenės pasakau, Chimera, aš nepykit, aš jau nu, penktas nemokamas, aš jau man sunku šį mėnesį, tada perkeliam į kitą mėnesį, tada, žinai, kaip. Bet aš tengiuosi visą laiką. Bet turbūt susidūręs, aš spėjau, kai tau rašo arba skambina ir sako, mes čia studentai, mes, žinokit, neturim biudžeto, aš tokiu, žinok, atšilinu. Ne, yra tokių, kurie, žinok, aš imu taip, aš matau, kas turi ir imu tiek, ir pavyzdžiui, jeigu ten yra kažkokia įmonė, aš imu daug, jeigu matau, kad tai nėra įmonė ir kažkokia maži pradedintis jaunimas ar ne, kažkokia tai paimi tik tiek, ar ne. Yra ten benzino kaina, bet pavyzdžiui, jo, kartais nu, ten paskambina, ten gal iš mažėjikių, sako, žinai, ten kažkokia savanorių ir... Sako, galite atvažiuoti 30 minučių, nu, hebrydė, sako, nu, nepykit, bet reikia nugalvoti irgi kartai, žinai, kaip čia man vienas irgi paskambino labai keistai, sako, žiūrėk, Gedriu, ką tu, žinai, jo, man mėnesis, čia dega diplominis, reikia padaryti su tavim susitikimą, čia aš viskas organizuosiu, tai paimsiu, nuvešiu viskas, gerai, kada galėjo. Ko tai aš dabar negaliu, kaip negalėdamas šį mėnesį, tai man dega, aš už mėnesį turiu priduoti, žinai, kaip, sako, palaukit jūs, žinai, kaip. Jo, tai žinai, gerai kartai širdelė, plika subinėlė, žinai, kaip nereikia irgi užsileisti, žinai, kaip, kad čia atsit gerą viską darysi, žinai, kaip, gal šitam žmogui ir niekas dar nepasakė. Jo, būtent, jo. Ir aš pasakysiu, ir jis biškį susivoks. Ja. Bet aš sakau, aš apvažiavęs gal su Girvidu Duobliu, tai iš vis gal kur virš 100 miestelių kaimų man labai patiko. Man patinka susitikti su tavo visuomenė, žinai, kaip. Ja. Pasižiūrėti, kaip mes tikrai gražiau gyvenam. O tu matai dinamiką? Kada tu pradėjai tai daryti? Spėjau prieš 10-15 metų. Tu matai dinamiką gerėjimo? Ar negerėjimo? Gerėjimo, taip. Tikrai matau. Bet žinai, kaip yra... Aš matau gerėjimo ypač, žinai, kaip... Labai daug žmonių išvažiuoja iš miesto ne, ir jau apsigyvena kaimeliuose. Nu, tikrai. Dabar atbulinis vyksta. Jo, atbulinis vyksta, jo. Ir visi tokie, žinai, kaip ir tokie menininkai, kalviai, visokie, žinai, kaip ir tu matai, kaip ta bendruomenė jau pati susibūrė, kartuje. Ir galiu pasakyti taip, čia tas pats, kas, žinai, kaip, ar skiriasi publika, kai klausia Vilniaus teatro, ar ne? Yeah. Tai skiriasi mažojo teatro ir nacionalinio teatro, kuris yra vis tiek Gedimino prospekte. Yeah. Jau skiriasi. Žinai, Šeškinės publika skiriasi, ar ne, Fabijoniškių irgi skiriasi. Yeah. Taigi tu nuvažiuoji vieną miestelį, aš atsimenu, nuvažiuoji vieną miestelį, susitikimas su žmonėm. Didžiulė aktų salė, didžiulė, žinai, kaip, kur nešildoma, baisu, visi sustriukiam ir tokie, žinai, kaip, susirinkę visi tokie pikti, pilki ir seniūnas. Ir seniūnas visą laiką klausinėja manęs tik apie bobas. Sako, o tai, tam teatre yra tų bobų, bet būna, kad pakiriu tam biškį. Bet jis ant senos ar privačiai? Privačiai. Okay. Nu, klausim, ar turit klausim? Ir jisai visą laiką sako. Sako, važiuojam, gastrolės, iš, o tai tose gastrolės, o tai kaip miega ten su bobom kartu, ar ne? Ir tu sakai, aš negaliu, kad sako, ne, šiaip atskirai miegam. Ir tu matai, kad seniūnas toks ir matai, viskas yra taip. 5 kilometrai. Yra labai graži vieta Kalviai. Ten labai graži tokia rotondinė bažnyčia yra. Fantastiški. Nu, fantastiški žmonės. Aukšto lygio, aukšto kultūra. Tas pats, kas buvo mokykloje kažką dar pabradė. Vienoje mokykloje ir kitoje. Ir kitoje atini į vieną mokyklą ir sakai, kur yra vaikai. Ar ne? Sako, žiūrėkit, geriau, biški vėluoja pamoka, ten visi, mes juos pakviesim ir pabūsim. Mes susėdam ratų, mes labai gerai praleidžiam laiką. Kitą mokyklą nuėjau. Sako, o tai kur yra vaikai? Sako, mes to jo suvarysim. Ir jo suvaro ir sėdė visi, darbų mokytojai sėdė visų žiūri, kad jie tik nesijuoktų. Tai yra 100 metrų. Tai va ir žiūri, bet viskas geriau. Tikrai, nes žmonės, tu nuvažiuoji tokie, žinai, kaip... Nes buvo tas etapas, kai toks nieks nieko nebeaugino, kažkaip visi, žinai, kaip atsimenė, mes irgi nebekonservuodavom nieko, nes viskas buvo parduotuvė, mes norėjom iš parduotuvės pirti kečupo valgyti, žinai, daug kečupo ir dar ten. Bet dabar vėl visi kažką daro ir tu matai kaimelį, kaip ten kažkas grikius augina, vienas vyras vaikšto, jisai tabaką augina, sako, mes visi rūkom jo tabaką, tai kontrabandinį mes tikrai nerūkom, žinai kaip. Ir aš klausiu, pavyzdžiui, ten susitikęs su tom vedėjom, nu, tam bibliotekui, sako, ar jūs laimingai, nu, kaip, ar jūs gerai gyvenat, sako, labai Giedriau, gerai. Rimtai. Sako, žinai, kaip bibliotekos yra fantastiškos, nu tikrai, bibliotekos yra vienas gražiausių dabar centrų. Taip. Ir tenai yra, kaip yra, plokštelės, patefonai, daug žurnalų, viskas, visi naujausi leidiniai, sėdi žmonės. Bet viskas priklauso nuo vadovo, aš tai tikiu,
kad yra, žinai, kaip visas šitas, ir priklauso nuo, kaip šalygatvį sutvarkai. Mm. Jeigu tu šalygatvį šalia tų žalių trubų mėlynų sutvarkai, gražiai su dviračio toku. Eliminuoji iš daužtų langų teorijos tvarkai, ir išeliminuoji iš daužtus langus. Ir tada jau viskas pradeda darytis pagal va, dviračio taką, jie tada žmogus pradeda vaikščioti tai. Žinai, ir pradeda nemėtyti norų. Nu, ne, va taip, žinai, kaip vaikščioti ir viskas, tai yra... Man priminėjai Gruzijoje sporto stovyklose su vietmečiu, ten kovo mėnesį mes praleisdom ir klaimo. Tai ten vietiniai gruzinai mūsų visai klausdavo, būdavo tas klausimas, a devuškai, prie vizliai devuškai, ten būdavo merginų irgi grupė, bet jie, vienintelis klausimas. Devuškai, viskas. Tai visako labai skiriasi, bet labai, man patinka kaimeliai dabar, aš kiek tai važiavęs visą šito, nes matai daug... Kas gavo pinigus Europos, kas idėjo, tas idėjo. Kiek skaitas patekė man rankas tavo intervų, tai tu turi tą šiaip gražų sentimentą to, tą kryptimi. Ten kaimelis, ten vaikystai tavo stovyklos, ten kažkur giruliuose. Tu jo, žinai, vadovavęs. Jo, tai, žinai, ta stovykla tai yra čia nostalgija, bet apie nostalgiją aš turiu kitą nuomonę. Žinai, kai nostalgija tai yra toksai dalykas, kad biški čia nėra gerai su nostalgijos. Nu, toks biški šūdą paverčia gražiu, žinai kaip. Nu, nu tai reikia atsargiai, reikia atsargiai. Nu jo, bet tu sakai, va, čia mano gryčia, žinai kaip. Žinai kaip, kas supūvusi tą gryčią, visą šitą, žinai kaip. Smirda. Visą šitą, bet tau tai pat yra, tai visą šitą, žinai kaip, o tu nieko negražinsi. Ir tu galvoji, kad tik netvarkytų, žinai kaip, nu toks yra viduje. Bet aš dabar sakau, ne, tvarkykit, viską darykit, kad tik būtų naujai ir viskas. Nes čia ne mano reikalai, žinai, kad ten palikit, galim viską palikti, žinai, kaip ateini valgyklą seną, geras, čia kaip viskas, kaip buvo, tu tokia valgykla, visą šitą, žinai, tas maistas toksai visą šitą. Ir valytoja įmatavo kompotą, ne tą gertą, pirštai su vidur, sako, negersi. Ne, jos kompotų tai yra šitas man geriausia. Obuliai, atsimeni? Lykia, apačioje obuliai ir visa mokykla. Dantis daužydavas ten, razinka ten prilipdavo. Jo, bet yra man, žinai, kaip, aš labai turiu sentimentą vienam tokiam baisiam dalykui mėgamajam rajonui. Aš kai važiuoju nu, pro mėgamąjį rajoną, pavyzdžiui, žinai, kaip pro Kauno ar kažkokie, man tai yra sentimentai, po balkonais, ten visą šitą, nes tai yra mano gryčia. Mano gryčia buvo devynaukštis, nu, žinai, kaip. Man, žinok, yra tas pats, aš kai kokiam nors ypatingai svetimam, kitam mieste, ne Lazdynuose, kur aš gimiau užaugau, o kur nors kitur. Kaune, pavyzdžiui, nu, taip. Ir ten tie didelis devynaukštis ir ten langai, už kiekvieno lango yra taip, kažkokia ne? Istorija ir taip. Kažkas vyksta. Šviečia, jeigu biškai raudona yra ten. Ir ten visai per mažai šviesos. Jaukiai, atrodo, užnyti norėtųsi ir toksai man visą laiką. Aš atsimenu, dar dabar skaičiuoju, jeigu visa eilė yra, nu, dega vienoje eilėje, tai yra laimė. Blamba. Aš vaiky, visa mano iki pat paauglystės virtuviai priešais devynaukštis ir aš kryžiukais, reiškia, langais uždegti kryžiukais. Ir tėvas nervuotas, ką tu tam matai? Sako, aš nieko. Tai būdavo laimė, žinai, kaip ir jo, ir man yra nostalgija ten tam devynaukštėms, visiems penkiaukštėms, tam padėsdam, žinai. Tu jauti Vilniaus, vakarinio Vilniaus dvasę. Pavyzdžiui, aš jau vaikystai ten krepšinį lankydavom, vienuolė mokykla, iš Lazdynų vaikis važiuoja ten tais 22-23 ten į centrą, ten dar troleibusai. Ir vakare po treniruotės tu eini šaudyklą tarp aušos vartų ir to viršutinio tilto. Ir visą dvasę to sovietinio, šiaip šlikštaus Vilniaus, bet čia irgi nostalgijos momentas yra. Tu jauti ką nors tokio, nebūtinai Vilniuje. Bulačnėje. Kai, nu jo yra, tai, žinai, kaip sultininė šeidavo valgyti. Va. Sultininė, kur stovėti prie stalo, toks, žinai, kur visi susėda, sustovė, nes... Bet ten aš šeidavo valgyti, todėl, kad mes turėdom teatre pertraukų ir ten yra greitesnis. Priešais yra McDonald's, bet ten paduoda greičiau maistą negu McDonald's. Ten yra toks fast foodas, kad, nu, tiesiog, nes jinai pasako, ten virga tarkuoti, vieną tarkuotų ir viskas, ir tau iš karto atneš, žinai, kaip. Ja, bet... Dar būdavo tokie, bet dabar ne. Aš noriu, kad tik gražiai būtų. Aš matai, naujoje Vilniuje gyvenu. Tai ten yra nostalgijos jo. Ten, nu, ten yra. Aš noriu. Man patinka gražus rajonai, visas šitas sutvarkyta, viskas, žinai kaip. Renovacija, man patinka namų renovacija, kas vyksta, kaip pas mus, mano irgi devynaukštis yra renovuotas. Nes... Ar tu dabar ten gyvenai būte? Ne, aš dabar nebūte, bet Klaipėdoj, mano mama, kur gyvena, aš visą laiką važiuoju, tai devynaukštis yra... renovuotas ir dabar liftą pakeis, ačiū Dievui, žinai kaip, nes, nu, žinai kaip, ten buvo pravalas, nu, tiesiog, nu, buvo siaubas kažkoks, tai bet dabar pakeis liftą, nes, aišku, galiu pasakyti, kas nebalsavo iš karto. No, ne, aš prieš liftą, tu jau iš karto supranti. Tos tautybės greičiausiai. Tai, iš karto supranti. Prieš renovaciją prieš, nu, prieš, žinai kaip. O kam? Nes čia mūsų apgaus vieną, o kitą, o kam tu reikia? Ne, kam reikia, kad būtų gražu iki durų. Ir žinai, kaip komforto zono iki tavo durų namie, a už durų
gali būti kaip. Nes mano mama visą gyvenimą augina prie devynaukščio gėlės. Aš kaip tik prie tą savaitę važiavau, žemės pirkau, visą žydą. Mama sako, nu kam tu reikia, dabar važiuosi į žemę. Ir mano mama 80, ir, nu, bus kitais metais. Ir jinai visą laiką seina, slaista ir augina, kad prie namo būtų visa šitas gėlių pasodina. Kad būtų gražiau. Mhm. Spranti? Ir būtent sakė, sako, kam jūs čia darat visą šitą? Žinai kaip? Nes mama eidavo iš rūsio vandenį. Mhm. Sako, mums vanduo kainuoja. Na. 5 centai, supranti? Man priminė, kad aš vieną kartą nelabai blaivas kaimynės 5-aukščio pelargonijas mečiau 5-aukščiam, kur yra tarp laiptų tarpas ir nu, mečiau, negražiai padariau labai, aš labai atsiprašinėjau. Aš esu, aš irgi man tas, žinai kaip, tie tikrai tas nu, laiptinės, ko ten nebuvo pridaryta, žinai kaip, ja. Aš atsimenu, priešykta buvo. O Jėzus man, ne, aš to niekad nedariau. Todėl, kad aš nebuvo raktų ir viskas, bet tu užėjini, kur mesti šiukšlę, žinai kaip, tai tą šiukšlę atsidarai. A, tai čia man legalu viskas, nes čia yra, nu, šiukšlė. Nu, toksai Romos laikų, nu, tie kamiai, žinai kaip, jo, bet tas, nu, žinai kaip, Romos laikų. Dėktukų tie, kur... Žinau. Visai uždeginti, viską subraižyti, visą šitą. Gal kas nežino, sovietmečių buvo, turbūt gal ir dabar yra, aš nežinau. Paėmi dėktuką, pasėlį, patrinį į sieną. Tinka? Į tinką, jo, įzvis. Ta nedarbinė pusė. Tada padegi ir įsigudrindavo. Jo, tai būdavo, kad dar ant karaboko tai paimdavo, ne? Tai tiš, ir dar sakė, jo, ir prilipdavo ir tada sudegdavo. Atsimeni, visos sienos būdavo tokio sūriko, tokio mėlino, visos sienos būdavo 5-aukščius, tokios sūriko buvo ten. Atsimenu, iš sūriko, iš magnio darydavo bombas. Sūrikas jisgi yra rudas šiaip. Jo, bet tokios kaip bombas su sūriku ir magniu ten darydavo kažkokias ir tokios būdavo. Mes buvom salietrinis kiemas. Aš irgi salietrinis. Trys, aš atsimenu, mažas gal 7 metų važiavau, 3 rubliai kilogramas sodo reikmenyse. Natrio salietra. Taip, pasiėmė salietrą su vandeniu ir paskui mamos lygintuvai sugadindavo lygintuvus, nes norėdavo, kad greičiau išdžiūtų net radiatorius. Ir paskui folgą eidavom, žinai, kur vokti, į pieno fabriką. Nes ant kefyro, žinai, tas dėdavo. Ir tada tie rulonai būdavo. Ir kuo mažesnė raketėlė padarai, tuo jinai tikimybė didesnė, kas kris, nes suspaudimas. Suspaudimas, jo. Didesnė. Na, aišku, kaučiukas būdavo visas, žinai, kaip. Aš atsimenu, kas neįdavo į mokyklą. Pasiskirstydavo, kas drožia magnį nu, Rusijai, nes magnį reikėdavo drožti su to pjokliuku, kad nu, ten pridroštų. Yeah, yeah. Kokia tu komedija vartoja? Tau būna taip, kad tu atsidarai YouTube? Laidą remia Meistro namai.